Valdas Ragudas, labas. Sveikas, Algi. Atostogavai su paidarėm kažkur Šiaurės Lietuvoje. Ne, su kemperiais. Su kemperiais, jo, kaip vokiečių turistai Nidoje. Jo, ir tikrai mums pasisekė, nes stipriai lyjo, reik pastebėti. Visą tą savaitę, tai tas stogas virš galvos buvo tikrai gerai, ir moteris liko labai patenkintas. Svarbiausia. Tai tu truputį dabar užsivėlinai su paskaitom, dėl to sekančią savaitę Valdas Rakutis bus vėl, mes taip sutarėme, ne? Kad pasivytume. Neliktume skolingai. Gerai, šiandien tema yra hybridiniai karai, taip. Be galo aktualu mums. Na, iš tikrųjų, tokia tema pasirinkta neatsitiktinai. Vakar vis tiek buvau Seime ir jutau tą apgultos tvirtovės, aiškiasi nuotaikas, kokios ten buvo. Bet visą laiką istorikų, tai įdomiausia, ar čia kažkas labai tokio naujo, ar čia kažkas labai seno, ar čia kažkas iš esmės kitaip. Tai nekalbant apie tai, kas ten vyko vakar, nes tai yra nu, ne profesionalu čia dabar kaip tai komentuoti, ar ten kažkaip politikavimas tikrai gautųsi. Tai daugiau pašnekėsim apie tokius senesnius dalykus, kurie ir gali būti vadinami hybridiniu karu. Mane labai sudomino tas faktas, kad mano kolega Valdis Kuzminš, kuris Rygos karo akademijoje, reiškia, ten dėstydavo kaip tokį tipinį hybridinio karo pavyzdį Lietuvos didžiosios kunigaikštystės karus su Maskva. Tai aš tos faktus man jūsų laiko labai taip, įdomu, reiškia. Mes apie juos beveik iš vis nešnekam, apie tuos karus, o tuo tarpu, reiškia, Latvija juos ima kaip tam tikrą pavyzdį. Tai gal ir tiktų nuo to pradėti mums. Žinoma, ten gali anksčiau kažko surasti, bet vis tik tai. Tai situacija ten tokia. Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ir Maskvos didžiosios kunigaikštystės sienos buvo sutartos labai įdomiu būdu. Todėl, kai mes pasižiūrim ant žemėlapio, ten kažkokios spalvos keistos, ten kažkokie brūkšniukai, ten kažkokia tokia mikstūra kažkokių ten spalvų. Pilkosios zonos. Tokios keistos jo kažkokios. Tai, nes taip ta siena ir atrodė. Kadangi pagal suvokimą tiek Lietuvos, tiek Maskvos nebuvo vientisos sienos. Lietuvos ir Maskvos. Bet kunigaikščiai, vietiniai kunigaikščiai, arba vietinės nu, tokios valstybiniai dariniai, jeigu taip galima Pskovą, Novgorodą vadinti tokiais, jie kaip tai buvo susiję su Maskva arba su Lietuva, kažkokiais santykiais, arba su totoriais. Iškiai visiškai kitoks suvokimas. Tai yra tam tikro pavaldumo autoriteto pripažinimo santykiai. Ir natūralu, kad kai kurios žemės buvo akivaizdžiai visiškai Lietuva, kitos buvo visiškai Maskva, bet buvo nemažas tarpas žemių, kurios buvo nei ten Lietuva, nei ten Maskva. Vat kažkas tokio per vidurį. Ir ten, sakykime, buvo tokių, o ten Tverė, tokia tipiškas Lietuvos sąjungininkas, kuris, reiškia, visą laiką Lietuvą remdavo Tverę, nes kad turi Tverę, tai turi kur, kaip sakyt, pavalgyti prieš puolant Maskvą. Tai čia yra labai didelis dalykas. Bet buvo dar toks, Okos upė tokia yra aukštupys, ir ten tos kunigaikštystės, jos iš vis turėjo tokį buferinį zono statusą, ir tie vietiniai kunigaikštukai turėjo teisę patys pasirinkti, kieno jie yra. Bet kurį amžių mes čia nagrinėjom? Čia 14 koks nors? Mes kalbame apie 15. 15. Okay. Jo, nes tiek Lietuvos karai su Maskva yra kaip tik reiškia pati pabaiga 15 amžiaus, pradžia 16. Tai ten Novgorodas, Pskovas, tai jie dažniausiai yra kaip ir nepriklausomos valstybės, bet jie tenai kviečiasi lietuvių kunigaikščius, pavyzdžiui, irgi čia toks viduramžių, toks įprastas dalykas ir panašiai. Tokios irgi keistos zonos. Ir jie tokiu būdu, turėdami Lietuvos kunigaikštį, jie yra garantuoti, kad jų lietuviai ten nepuls, bent jau taip tiesiogiai. Na, o su Maskva jų santykis dažniausiai buvo arba priešiškas, arba nulinis įvairiai, nes jie vadino tai totorių Rusia. Tai va, tai šitoj va, zonai tokioj, va, kuri tokia neaiškia. Va čia ir pasideda tas vadinamas hybridas, kadangi maskvėnai jie naudojo tokį nu, kaip sakyt, teroro ar tokį metodą. Aiškia. Jie nepuolė tiesiogiai šitų žemių, bet skriaudė tos kunigaikštukus. Su labai aiškia mintim. Va, tu ateisi, pripažinsi Maskvos valdovo viršenybę ir baigsis problemos. Toks paprastas daiktas. Ir šitas metodas iš tikrųjų buvo sunkiai atmušas tuo metu Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, kuri tuo metu buvo valdoma ten, čia 15 amžiaus, reiškia, pabaiga, tai dar didžio kunigaikščio Kazimiero laikais. Ir, nu ir ką, jisai nebuvo suinteresuotas ten kažkokiais karais, turėjo kitų interesų, tai remiantis to jo nesuinteresuotumą ir buvo vykdama šita politika. Nu, negi jis dabar labai smarkiai puls.
Nu, tai jisai ten stengdavosi reaguoti į tas pagalbos prašymus, kurias gaudavo. Prašydavo skundus Maskvos didžiajam kunigaišiu savo broliui, nes jie taip laikydavosi tokios pozicijos, kad mes čia visi valdovai esame broliai ir turim čia valdyti tą kraštą, stengtis ugdyti jo gerovę. Mes iš principo, jeigu nekariaujam, tai mes esame tada kaip ir draugai, kaip broliai. Nu, tai tam broliui rašydavo laiškus. Nu, tas atsakydavo tokia, oi, tai žinoma, čia gal pasienikas, nors negerai, mes ten pasidomėsim, mes ten tikrai nieko nedarom, čia nieko nevyks, nu, tai ten pasienį, gal jie ten tarpusavį kariauja. Tai jeigu tai būtų, pavyzdžiui, 14 amžiui Lietuva gautų tokį raštą, tai būtų momentaliai žygis į tą pusę, kaip sakydavo, pabarškinti šalmus, reiškia, ir tokių raštų daugiau nereiktų. Ir užtektų tiesiog vieno žygio ir ten 20 metų ramų, reiškia, nieks nieko net. Bet nebuvo to žygio. Ir tada tas hibridas jisai plečiasi, reiškia. Tarsi karo nėra, bet vat kažkas tenai tokio vyksta. Nu ir tokiu būdu tos mūsų sienos pradeda, reiškia, trauktis jau ir taip toliau. Tai vaikį Vedrošos mūšio, kada jau nusprendė mus, reiškia, jau kažką padaryti. Mhm. Sureaguotų buvo akivaizdžiai per vėlai ir akivaizdžiai neišanalizavus gerai situacijos, remiantis tokiu principu, kad kadangi prieš 100 metų mūsų protėviai ten gerai kariavo, tai ir mes gerai kariausim. Toks užmygimas na, laurų, reiškia, buvo labai stiprus. Na ir ką mes turim? Turim tai, kad iš esmės mes tas žemės prarandam jau už 14 metų įvairiomis sutartimis, reiškia, jau be Lenkijos pagalbos ten kartais nebegalim kariauti. Ir tas hibridas, nu, tą sieną sugriaužia, reiškia, mes jas iš tikrųjų praradom. Kartais Lietuvoje atrodo, kad tos žemės nesvarbios ten. Nu, koks skirtumas, tolini mokesčios ten nemoka. Bet jeigu tas buferis susitraukia, tada persikelia kovos veiksmai jau į rytų Baltarusiją, reiškia, jau į tas žemės, kurios nu, vienai per kitaip turėjo santykius su mūsų branduliu. Ir ten Maskvos Lietuvos pasienyje dažnai būdavo tokia buferinė zona, kuri mažai gyvenama buvo, ten gyrios tokios, ir jos ten gan sunkiai praeinamos. Tai toks apsaugos zona, bet kada jos nelieka ir kada jau prasideda tokioj labiau išvystytoj teritorijų kova, tada galima naudoti vietinius kelius, infrastruktūrą, atramos punktus ir taip toliau. Ir tada, reiškia, tie jau žygiai pradeda grasinti ir valstybės pačiam branduliui. Jau ne tik tai, sakykime, nu, jeigu mes tas okos aukštupį vadinkime rūbais, ne, jau ten, sakykime, ten Dniepro linija, vadinkim, oda kažkokia, tai ne, ir čia jau vidu jau yra mūsų mėsa ir kaulai, tai tokiu būdu, reiškia, na, tas, sakykime, striukės ir odos reikalas persikelia jau į mūsų vidinius reikalus. Jau pradeda mums grėsti mūsų instituciniai santvarkai, valdovo autoritetui, visam kam. Ir mes tokiu būdu, reiškia, iš tokios normalios būsenos, kaip tiem laikam, tokio pakariajimo kažkur pasieniuose, mes jau turim vidinės ekspedicijas. Tai štai, kad tas hibridas, jisai yra iš tikrųjų pavyzdžiui. Mes Ukrainai dabar matom praktiškai tą patį reikalą. Tiesiog laukia. Ir dabar išlaikys esamą situaciją, kiek įmanom ilgiau, kuo labiau ilgiau būna, tuo labiau tie kraštai susiję su Maskva, tai čia dalinami visokie pasai ir visokie kitokie, tarptautinė bendruomenė su to susitaiko, ir paskui liks kažkada tik formalumas tai teisinti. Mhm. Tai čia tokie senimgan metodai. Tai tas pirmasis toksai hibridas. Kitas hibridas susijęs su mūsų kazokų tais reikalais. Mes apie tai jau truputėlį šnekėjom. Tai, reiškia, Maskva, jinai sukurdavo tokias bendruomenės, kurios tarsi ir laisvos šiek tiek, bet jos kaip ir ne visai laisvos, reiškia, ir kartais būdavo veikiama tiesiogiai, na, Rusijos Maskvos kariuomenės kažkokia pagalba. Kartais būdavo pasitelkiami kažkokie vat, kazokai, kažkokie tokie neaiškų žmonės, kurie vykdo kokią tai veiklą. Tai žinoma, pati Maskva ne visą laiką jas kontroliuodavo, ten tie žmonės kartais išsprūsdavo iš tos reiškiasi kontrolės. Bet kazokų pulimas, va tam 17 amžius, jisai mums buvo ypatingai pavojingas, reiškia, ir tokiu būdu nebūtinai tiesiogiai pulti, bet galima palaikyti kažkokią netvarką krašto viduje. Ir kada jau kazokų tasai karas išsiplečia į tokius platesnius vandenis, nu, tai tada jau galima naudoti, pavyzdžiui, stačiatikių kortą. Mhm. Tai šito mūsų iškiai labai bijojo. Mums ta stačiatikio korta buvo labai pavojinga, kadangi iš tikrųjų Lietuvos didžioji kunigaikštystė yra, na, dominavo dvi tos religijos, sakykime, vakarų bažnyčios ir rytų bažnyčios, ten gal protestantų klausimas nebuvo čia labai smarkiai aštrinamas, dar kokiam 17 amžiui. Nebuvo pas mus religinių karų. Ne. Yeah. Ant ribos sėdėjom, bet iš esmės nebuvo. Nu, tai nebent karai su Švedija, čia tokio religinio pobūdžio. Bet šiaip tas stačiatikiškas bandymas konsoliduoti šitas jėgas, jisai mums buvo labai pavojingas. Dėl to unitų bažnyčia atsiranda, dėl to mes bandom kažkokiu būdu tą kažkaip atremti.
Bet jeigu veitume atgaliau į 17 amžių, tai pamatytume, kad mes paskui prarandam budrumą. Iškia, nestebima situacija. 18 amžiui prasideda karas toksai, jis taip vadinasi, su haidamakais. Tie haidamakai, reiškia, tai yra kažkokie tokie irgi klajokliai, tokie kazokų tipo veikėjai, kurie iš esmės plėšia kraštą. Ir, kur jie koncentruodavosi Ukraina? Nu jo, tai čia Ukrainoje, kadangi ten per Dnieprą ta siena ėjo, tai iš ten daugiausiai jie ten puldavo. Nu ir su jais mes labai sunkiai galėdavom kariauti tą kariuomenę, šis mažą turėjom 18 amžiai ir nelabai ten kas mėgdavo tokius karus bajoram joti ten tokį karą, nu ką tu ten kažkokiais praščiokais. Tai ten daugiausiai kariaudavo mūsų didikai su savo kariuomenėm, ten kažkaip jie ten susitvarkydavo su jais, jeigu susitvarkydavo. Mm. Tačiau žinomi atvejai, sakykime, kada 18 amžiaus vidury mūsų Jeronimas Florijonas Radvila, kuris labai įdomia vedė tokią politiką, jisai skaitė save nepriklausomos valstybės valdovų, turėjo ten tokias valdas dabartiniai vakarų Baltarusijai. Ir reiškia, ir jau ten jo oficialiai paprašė pagelbėti. Nu, tai tada atžygiavo tą jo ten privati kariuomenė, 1000 vyrų ten sušaudė ten tuos visus maištininkus. Ten iš esmės daugiausiai buvo ne tiek kokie tai haidamakai, o tiesiog vietiniai užspausti valstiečiai.